고등학교에서 제가 한 번에 넣었어. 오! 오이! 야, 어때? 후이! 아시네즈나? 후이! 후이! 아유, 웃겨! 아! 에! Šiandien mes darom vėl trysę, kaip jūs prašėt, prašom Valdas. Čia kas jis yra? Roko dėdė. Jisai Roko dėdė. Žodžiu, ką mes turime daryti? Dabar čia mums atsiras kažkoks tai daiktas. Šiandien tai yra tik tai maisto diena. Ir mes turime kišti ranką ir tris kartus palietus reiks suprasti, kas per daiktas. Jeigu tu atspėji, kas tai yra, tu neprivalai jo valgyti. Bet jei neatspėji, tu turėsi atsikasti. Aš bijau, aš nenoriu klieno plastų. Nu gerai, dedam. Jūs dabar jau matot, kas yra. O ką? Dežiūra! Kišt ranką. Dar! Gal ką griežą? Jo, čia griežutė. Nu... Čia yra... Valdo ranka. Dešą. Aš jo, dešą! O kokią dešą? Nežinau. Žarstė. Suraityta kažkokia tai. Jo, iškepta, iškepta. Neiškepta. Virta dešą. A ne? Gerai. Virta dešą. Jo. Gerai, virta dešą. Taip, sukame sekantis. Dabar tu man turi. Gerai. Atitinkiai, pasiruošiam. Taip, palauk, tai aš dabar sakyti. Davai. Nu gerai. Oi, nu. Aš nežinau, kas dešą. Aš kakuliuotas rankos? Ne, ne kakuliai, ten kažkas skanu. Aš jau galiu žiūrėti. Palau. Bet tai tu pasakysi, kas ten yra. Palau, nesakyk. Bliauvo, negasi. Jau jinai nukrito, va. Kur aš nerandu? Ne, ne, lėkštės. Padėk į lėkštį. Aš jau supratau, kas čia. Aš jau supratau. Tu žinai, aš žinau. Aš žinau. Aš žinau. Čia iš E raidės. Jo. Jo, mes atspėjom. E raidės. O ne? Jo. Jau, pasiruošėm. Davai, va, tai jis. Bananas! Bananas! O kam tu pasakėjai, mama, taigi nežinojo. Aš tada jau iškart žinau. Banana! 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 Nu, davai. Šalta. Į kas? Fui. Fui, aš nežinau, fui. Fui. O jau kišo. Fui, kas čia? Čia yra majonezas. Fui, nežinau, kas čia, bet taip šlykštų. Aš žinau, kas čia. Tu todėl, kad pažiūrėjai, ne, per skaitą. Ne, aš vačiu. Čia yra keptas jogurtas. Fui, aš nežinau, kas tai yra. Davai, aš žiūriu. Bet aš nenorėsiu ragauti. Kas, tu žinai? Ai, nesakyk! Kažkoks tai... Aš viduj biški kietokas, iš išorės minkštas. O ko šitą kieto gali būti? Nu, kažkas kieto. Mes jau žinom su Valdu. Grietinė ar majonezas, nesuprantu. Nu, davai, sakyk kažką. Atsisu. Tu nepasakinėk ten mums. Vėl tas pats. Aš nežinau kas, arba grietinė, arba majonezas. Aš neatspėjau. O palaižys ir žinau. Aš nenoriu laižyti. Fū. Saldu. Skrūgės majonezas. Fū, nežinau kas.
kas čia? Nu, žiūrėk! Čia slėptis! Ai, grėtinėlė! Apaiga! Grėtinėlė! Aš neatspėjau grėtinėlės! Va, grėtinėlė plakta! Čia buvo plakta grėtinėlė! Nu, pasiruošėm. Jau supratau. Tik nesakyk, dabar tu. Ir kelnes nusimai. Į kur valai? Aš žinau, kad ten nėra gyvūnų, bet vis tiek toks baimės jau. Toks baimės jau. Aš žinau, tai yra daiktas iš žalios spalvos. O, tu žinai? Taip, žinau. Agurkas! Agurkas! Gerai. Nusivalyk lūpas žalios. Žiūrim. Į kur? A, jau atnešė? O kodėl? Pažiūrėk, tu, Rokai. Aš, man atrodo, aš jau žinau. O, aš ne. Rokai, nu? Oi, lūpų! Tai kur eini, tau negalim išlėti? Aš jau žinau. Nu? Mes pažiūrėjom. Nu? Aš nemačiau. Ne, iš priekio, aš nemačiau. Nu, iš priekio, Rokas ateina, pasistoja. Aš nesakau, man. Ateina, atsistoja, pasižiūrė. Aš nesakau, man. Nu? Aš jaučiu, kad čia yra... Neatspėsi, tau reikia svarbyti. Bet iš kur žirnė pas mus? Jo, žirnė! Kokia žirnė? Tai žirnė! Kokia žirnė, va. Va. Ne. Ai, čia dar vienas yra. Čili pipiras. Aš tau mažiukai galvau, kad čia koks šparagas buvo. Kiek te trūko, būtų biškelis ir reikėjo valgyti čili pipirą. Nu, tik nežiūrėk, Rokai. Į mane žiūrėk. Palauk, netrauk rankas, tegul ranka ten dar būna. Nes tu jau... O jeigu pelytė? O jeigu pelytė? Nes tu pavostysi ir žinosi paskui, kas yra. O jeigu pelytė? O jeigu pelytė? Ne, šalta. Šalta? Mirius. Dar, pavandyk to. A, ar mačiau, kaip jisai žiūrėjo? Nu, žiūrėjo. Nu, bet žiūrėjo. Ne, aišku, kaip pasižiūriu viską. Aš nebūsiu. Va dabar aš ten vėl šaltą, šlapę ir šliekštą. Ir šliekštą, aš netyčia. Aš sakyčiau, kad čia koks torto gabaliukas. Okei, Magdas paima torto gabaliuką, o aš sakysiu, kad čia... Gerai, jisai sako tortas, aš sakau šalpieną. Šalpieną! Pasiruošėm, tik tai tu žiūri į kamerą, bet nežiūri, kas ten yra. Fu, Rokas sako fu. Nu. Aš nesusispaudžiu. Nu, kas ten? Kas ten? Aš žinau. Neatspėsi, reikės valgyti. Nu, saky, kas ten, neištraukęs rankos. Nu, saky. Nu? Aš nežinau. O jūs matot, kas ten? Mes nematom, aš nežinau. Aš nežinau. Davai, tu pavai. Tai atspėjai, reiškia. Taip, tu neatspėjai, tau reikės atsikasti. Nes aš irgi nežinau. Nežinau. Fui, aš irgi nežinau. Aš sakyčiau, kad šiandien griliažinio torto... Griliažinis tortas. Tu jau turėsi valgyti, nes tu jau ir neatspėjai. Aš jau žinau, kad... Aš sakau griliažinis tortas. Aš... Ui, sužinus, kad reikia... Eikit savo, žinokit. Pauostysiu. Ne, nes... Aš neuostysiu, iš principo neuostysiu, bet... Gerai. Kažkoks tai, manau, mėsos gabalas. Gerai, žiūrim. Tu sakai griežinis tortas? Jo. Aš mėsos gabalas, manau, kad... O,
Visi nieks neatsvėjom. Žinot, kas čia? Čia yra... Kepenėlės. Nu, va, ir viskas baigiam, Toma, ne? Aš irgi. Nu, kaip ir skanu. Bet aš labai nenorėjau, kada galvojau apie grilėžinį tortą, o reikia suvalgyti kepenėlės, tai jūs žinot, smegenys sako, what's going on? Kas su tavo galva negerai? Tu sakėjai grilėžinį, todėl nesaugų, tu sakėjai, kad bus grilėžinis tortas. Ir žinot, vietoj grilėžinio torto kepenėlės labai keista. Mes truputį pataisėm dėžę, nuleidom ją žemyn, kad būtų gerai matytis. Kad ir roko galvą čia matytumėt. Nu, davai. Pasiruošėm, nežiūrėm. Taip patikės. Giliau. Na. O, aš jau žinau, kas čia. O, aš nežinau. Tik ne, vat, gerai. Tai pasakyk. Nesakyk. Tai pasakyk. Nesakysiu. Aš irgi žinau. Trys, du, vienas. Bulvę virtę. Taip. Yeah! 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 Gerai. Viens, du, trys. Tik dvi atsirasti. O ne atsirado. Davai. Pirmas ikrokas atvyko. Aš jau žinau, aš jau žinau. Bet ne, jeigu jisai būtų pasakęs mes. Aš nevalgysiu. O tu randiš? Fui, kažkokia... Aš maždaug spėjau, kas čia yra. A, aš irgi aš jaučiu. Nu? Koks nors... Saky. Tu aš... tai, džiavintas koks nors daiktas. Koks nors, saky, koks. Obolys. Džiavintas obolys. Ir viskas? Tai! A. Čia tikrai džiavintas obolys? Jo, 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 jo. Džiavinti oboliai. O kaip saugina? Ne, ne. Ne. Paskutiniai du. Taip, nežiūrim. Velnai žino, kas čia. Tik ir dabar neužeik. Aš ne... Neužeik, nežiūrė. Čia valgamas? Aš sutrikęs. Plastelinas? Ne, turi būti valgomas. Holy shit, aš nežinau irgi, kas čia. Oi. Visi valgot. Eik, pažiūrėk ir pasakyk, kas ten. Mes... Ten! Pasiduodam. Dėžė. Atsisuk ir pažiūrėk į kamerą. Kas čia? Kas čia? Mes visi turim valgyti. Imbieras? Imbieras. Ne, atspėsi. Ui! Pirmą kartą matau tokius imbierus. Džiavintus. Nu ką? O prasideda. Aštru. O, mamytė. O tu, Rokai, atsikandai nors? O! Ojei! Ja. Ja, tai? Aš viską atsidėjau. Nu, neužeini. Turi iškart pasakyti, kas ten. Čia dėl tavęs. Nežinai? Tada viskas. Viskas valgysi, dabar bandom mes. Durė! Aš žinau. Aš jau galvojau, kas čia mane durė. Aš žinau, kas čia. Čia yra va šitas daiktas. Ananasas. Ananasas. Viskas, idėjai. Nu?
Kas? Nežinau. Aš jau žinau, aš jau žinau. Tai sakyk, tai pastovė. Nu, galiu. Jisai žiūri. Iš kokios raidės? Iš kokios raidės? Aišku, jisai praskyrė. Eik iš šoną, pas man, viskas. Iš A raidės. Kas jis pasako? Iš A raidės. Aš žinau. Palaukit. Išmai. Nu? Kas per matelsinas? Ne apelsinas. Tu sakai išmai raidės, matelsinas. Aš irgi sakau, ko čia apelsinas. Nu, o Rokas sako išmai, matelsinas. Mandarinas. Mandarinas. Kas per mutantas mandarinas? Ir mandariną valgai. Ir ananasą. Gerai. Nu kaip, spaudžiam like ir subscribe. Mano skambaliukas. Jo. Jūs sekantį kartą norit matyti Valdą. Šiandien tiek parašė. Duokit Valdą. Mums Valdą reikia, Valdą. Dėdė Valdas. Uncle Valdas. Unkul Valdas. Nu kągi, iki sekančio kartą. Adios.